41 ir 42 pamokos – kalbos dalių rašybos ir vartojimo ypatumų kartojimas. Žinoma, per tiek mažai laiko neįmanoma pakartoti visas rašybos ir vartojimo taisyklės, tačiau viena kita tokia pavojingesnė atvejį rašybos galim prisiminti. Pirmiausia, labai dažnai žmonės neskiria, iš kokios formos padarytas priesaginis žodis. Ir tiesiog turėčiau jums priminti, kad jeigu daiktavardis turi priesagą prasidedančią priešdėliu, prasidedančią priebalsę, pavyzdžiui, šiuo atveju tu prasideda priebalsė, tai jis bus padarytas iš veiksmažodžio bendraties. Taigi, skirtukas trumpoji, nes padarytas iš žodžio skirti. Jeigu priesaga daiktavardžio prasideda balse, pavyzdžiui, šiuo atveju ip yra balse, tai jis bus padarytas iš būtojo kartinio laiko skyri. O skyri mes aiškiai girdime į ilgąją. Taigi, skyryba bus ilgoji, nes padarytas iš skyri. Na, pagal tai ir įvairiausi žodžiai kūryba, pavyzdžiui, tikrai gana sunkių žodžių mes turime, kurių galbūt ausiais neskiria, taigi reikėtų naudotis šią taisyklę. Kaip visada, nosinės šaknyse labai gadina visus reikalus rašybai. Taigi, prisiminkime visas taisyklės. Pirmoji taisyklė, kada nosinės raidės giminiškų žodžių šaknyje kaitaliojasi su mišriaisiais dvigarsiais. Taigi, a, e, i, u nosinės kaitaliojasi su an, en, in, un. Čia šiuo atveju parašiau pavyzdį skūsti, nes skundžia. U kaitaliojasi su un. Toliau antroji taisyklė. Kai giminiškose žodžiuose kaitaliojasi a, e ir i nosinės tarpusavyje, reikia rašyti nosinę visose žodžiuose. Taigi, gražą tikrinam pagal žodį grįžo arba pagal žodį grežė. Toliau trečioji taisyklė. Kai kurių veiksmažodžių šaknyse rašomos nosinės raidės esamajame laike. Tik esamajame laike. Tai būtų šalą, balą, salą. Šaštą, maštą, gestą, gleštą, treštą, teštą. Ir iš jų formose įvairiose padarytose žodžiuose. O jeigu tai būtų sušalo, sušalės dalyvės būtojo kartinio laiko, ar kažkokie panašo žodžiai, nosinės jau nebelieka. Toliau turime įsimintinos rašybų žodis. Kaip ažulas, lešis, na, kokia nors žasis ir taip toliau. Tiesiog tuos žodžius reikia įsiminti. Kažkada tose vietose buvo mišus dvigarsis, jis išnyko ir pasiliko nosinė raidė. Toliau labai daug žodžių yra tokių labai panašių į nosiniotų žodžius ilgai tariamom šaknim, bet nosinių nereikia rašyti, irgi tokius reikėtų pasimokyti, grėsia, nerašome e nosinės nes grėsia, drasko dreskia ir taip toliau. Labai daug yra pavojingų priesagų. El, il, ibl, ikl, iant iš dalyvio ir taip toliau. Taigi priesagas reikėtų pamatyti, jeigu mes matome žodį priesagą, ją atpažįstame, tai ir žinosime, kad mokykla, valgykla, skalbykla bus labai panašiai kokia nors braižyba, ar ten, sakykime, skyryba, vėl bus panašiai rašoma ir taip toliau. Įvardžiuotinės formos, dvigubos nusiniuotos galūnės, vyriškoji giminė baltąjį, baltųjų, moteriškoji giminė baltąją, baltąją, daugiskaita baltųjų, baltasis. Tiesiog surašiau visus pavojingus linksnius. Tuose žodžiuose, tuose linksniuose, kurių nėra parašyta, nosinių rašyti nereikia. Nors kartais ir labai norisi, pavyzdžiui, baltąją.
Toliau vartojimas. Jeigu nevartokite su bendratimi, pavyzdžiui, nerašykite, jeigu kalbėti tiksliau, netikiu, kad jis pasitaisys. Taisome, jeigu kalbėsime tiksliau, netikiu, kad jis pasitaisys. Toliau nevartokite, kad su bendratimi reikšti. Pavyzdžiui, kad apsisaugoti nuo gripo, turime gerti čiobrelio arbatą su medumi. Reikėtų vartoti, kad apsisaugotume, nes mes turėtume gerti, ar ne? Ir labai dažnai mokiniai vartoja gi, kai jo nereikia, kai nori pasakyti o, bet tačiau jungtukus, pavyzdžiui, nubėgome į trobą, gi jo ir čia nėra. Nereikia rašyti gi, o tiesiog sakykime, o jo čia nėra. Taigi, sėkmės rašant ir vartojant kalbos.